Ловня, ще не ми се дожавам Юрмала. Івенгард парка! Ліву Аквапаркс. Аквапаркс, не. Супер. Гоу, не штрангшли щас. Добар ісімці дрона, породжуся, як виска дрона. Senelio stiliuką paėmėm. Aš irgi su kojytėm, kroksiukai. Va, kaip gražus koridoris. Dabar tikrai aš nepersirinkinė. Tikrai, kad tik nenusėmėjau kelnių. Šitas parkas toks pats kaip dešys. Negalima stalo tenisio kamuoliukų. Štai baseinas. Mes matom, tai jau ką, galim jau plauk čia. Ne, jokauju, tenai iš tikrųjų ne pats baseinas buvo, ten tik tai kur kojas tipo nusiplaut. O šiaip tai dėl ko sustabdžiau šitą video, tai visus norėjau pakviesti į filmą, kuriame vaidina Justinas Jankevičius, pats pagrindinis veikėjas, tai žiūri, turėtų būti jokingas filmas. Žinot Justino Jankevičių? Aišku, kad žinot. Šitas lietuviškas filmas vadinasi Kaip sugražinti ją per 7 dienas ir jis yra apie komiką, kurį vaidina Justinas Jankevičius, tai jis ir yra komikas ir dar vaidina komiką, tai turėtų būti žiūri geras. Ir jis tiesiog bando tame filme sugražinti savo panelį. Filmas kinuose bus nuo spalio 6 dienos, bet na, ateikit, pažiūrėkit, o premjeroje būsiu net aš pats, gal ir iš ten bus video. Tai tęsia mano vandens parką ir kaip aš turėjau slaptai tenai filmuoti. Mane leido filmuot, atėjo vėdukas oranžinio įsrūvais ir sako, nes kamerą įspintelė. Tai dabar kino, viskas tapo slaptą misiją. Reikia saugotis vėdukas oranžiniam maikutėm. Va, vienas ten stovi, matot? Matot, kad ten labai slaptą misiją. Prie jie sako, no picture, no video. Sakau, ok. Ir prasinešiu kamerą. Liktis nekas manęs nepaspodino. Įplaukiu lauką, kur vandenį šilta, laukia šalta. Jo čia reiks viską greičiau sumontažuoti. Nekimti iš manęs galimybės filmuoti. Čia netgi yra lauko čiažyklai. Lėnama, taip atrodo, varo. Ai, ai, ai. Ne, gal tu pirmas. Gerai, aš pirmas. Gerai, tu pirmas. Mes esam nusikaltėlį, kontrabandiškai filmuojam viską, ką galim. Kokį man aiškinį, ką filmuoju? Varyk, varyk! Gal galite atiduoti panangą? Pasau, ne. Ačiū. Jaučiu, mane matai jau pro langus, kad aš filmuoju, tu ateis. Aras, karočiu, su šaltu, jis į helikopterį nusileis. Ir nušausiu, ką? Ir nušausiu viską. Pristatėm visur feikinio apsauginio, kad negalima būtų filmuot, tipo. Žiūri, ne cool, žiūri, ne cool. Nebaisu! Ai! Nieko nematau! Dabar pabandysim nufilmuoti kažkokį slaptą labai gražų montažiuką. I've been told I've been told to get you off my mind, but I hope I never lose your bruises.
Jau vėl parišo, kad filminu. Sakau, einu, nešiu kamerą. Bet niekur aš jas nenešiu. Tai va. Žiauriai gerai pas mane. Dabar varysim Vilnių. Kad buvo mūsų triupo paskutinė diena. Tikrasi girdis kažkas. Aišku, žiūrėk, kurde. Kas yra tas? Kas yra tas?